Jūsų tikrai daug. Ir šiandieną turbūt visi... Girdisi viskas gerai? Girdis? Jei girdisi, Hebra. Girdis dabar? Ok. Ir žodžiu, turbūt visi Hebra žino, dėl ko čia susirinkote. Mes turime labai puikių šiandieną žmonių, kuriems jūs galėsit užduoti belio kokios klausimus iš dalies. Girdis dar vis? Ne? Taip? Girdis? Ok, liuks. Ja, aš pats savį girdžiu šiek tiek. Ok, ir tiesiog šitai Hebrai jūs galėsit užduoti bet kokius klausimus, intimius, neintimius, bet galėsit užduoti bet ką. Tai žodžiu, mikrofonas yra ten, čia turbūt tokia esminė informacija. Ir galėsit pradėti nuo dabar, ne? Ja, kodėl turbūt. Tu manęs klausi visko? Taip. Kodėl tu manęs visko klausi? Aš nežinau, nes tu man patinki. Oh my god. Ar turite kažkas pirmąjį klausimą šiem žmonėm? Ten mikrofonas. Žodžiu, gerai, turbūt ir pradėsim, ne? Dėl ko vienaragiai, dariukai? Girdit mane? Jo. Tai aš atsistosiu, iš kartų pasakysiu, sveiki atvykę. Ir šiaip labai jaudinas dabar kalbėdamas, nes to šiaip nedarau. Nes streameriai žiūrovus mato tik tais mažo skaičiuko, kiek yra tų žiūrovų. Tai mes tiek veidų nematom, tai dabar iš ties visiškai kitas dalykas. Ir kodėl šitą konferenciją vadinas vienaragiai, tai aš kaltas, taip gaunas. Tai esu vienas iš pirmųjų Lietuvos youtuberių ir live streamerių. Prieš 6 metus pradėjau šitą veiklą ir yra toks dalykas kaip Twitch TV komandos, teams. Tai jas gali sukurti Twitch'o partneriai. Ir prieš maždaug 2-3 metus, nepamenu tiksliai, pirmieji Lietuvos live streameriai Perikuras ir aš gavome pirmosios Lietuvoje lietuviškus partnerius. Tai lietuviškai kanalai gavo Twitch'o partnerius. Ir Perikuras gavo, ir po savaitės aš gavau. Ir kokia yra, koks privalumas vienas iš tų yra, kad partneriai gali sukurti tas komandas, kurios realiai nedaro nieko. Jos tiesiog yra, kad kai kažko streamina kažkoks žmogus, tai rodo, kad jisai streamina tą žaidimą toje komandoje. Ir Perikuras sukūrė lietuviški streamai, lietuviški live streams, kažkas tokio. Ir aš galvoju, man reikia sukurti irgi kažkokią komandą, tik tais galvoju, pavadinimą reikia kokį originalesnį. Ir galvoju, ką kurti. Ir tada visiškai atsitiktinai šovė į galvą idėją vienaragiai, kodėlgi ne. Galvoju, visiškai neturiu jokių asociacijų. Ir taip atsirado. Taigi pradėjome mes dėlioti tuos streamerius į visokias... Tuos streamerius pradėjom dėlioti tas komandas ir taip gavos, kad po metų Perikuras nustojo streaminti ir aš buvau vienintelis streameris likęs, kuris dar turėjo tas komandų galimybės. Taigi dabar realiai visi beveik Lietuvos live streameriai sėdė toje komandoje vienaragiai ir ten tiesiog skleidžiasi reklama, nes tu paspaudęs ant tos nuorodos, tau ten rodo visus tuos streamerius ir dabar šiuo metu taip atsirado, kad žmonės patys sukūrė tokį dalyką, kaip jeigu tu esi vienaragiuose, tu jau esi, kaip sakoma, pripažintas streameris. Tai sukūrėme anketas, padarėme minimalius reikalavimus patekimui ir taip, na, taip gavosi, kad youtuberiai neturi kažkokio bendro vardo to kažkokios komandos, bet taip gavosi, kad streameriams atsirado tas vienaragiai, tai dėl to taip ir tas pavadinimas konferencijos. Bet tai koks antras buvo žmogus po tavęs vienaragiuose? Antras? Jo. Geras klausimas. Aš žinau, sponsorius anksti labai pateko. Paskui. Jisai... Nes sponsorius grinai atsirado, pradėjo streaminto momentu, kai mes jau gavom partnerius, man taip atrodo. Ir aš iš karto... Sponsorius buvo vienas iš tų žmonių, kuriuos aš iš karto pamačiau ir wow, šitą reikia pareklamuoti. Ir iš karto pridėjau į komandą ir iš karto iškėlėm ir jisai susidarė jau savo naują auditoriją. Ir tai jo, nežinau, kas pirmasis buvo, bet jo, tai yra dabar daug tų streamerių vienaragių, kurie jau nebestreamina, bet daug naujų gauname kiekvieną dieną. Puiko. Tai va, dėkui.
Šiokia tokia mūsų trumpa improvizacija, turbūt dariau, ne? Kaip? Improvizacija. Jo, jo. Žodžiu, dar kažkas turit klausimų? Ne, ne, o ten yra mikrofonas. Juste, ten yra mikrofonas. Kažkas yra prie mikrofono, aš nelabai ką matau. Taip, čia yra mikrofonas, viskas gerai. Liuks. Žodžiu, ten yra mikrofonas ir jūs galite užduoti šiems streameriam, youtuberiam po vieną klausimą. Tai yra kažkas iš žmonių, kas norėtų užduoti? Jau galima. Kaip? Ai, tvarkoj. Labas, Domanai. Sveiki, čia aš Domanas ir šiandien mes užduosime klausimą visiems streameriam, čia youtuberiam. Tai kokia jūsų nuomonė apie Omos didelis dantis? Ačiū. Tas labiausiai man patiko. Bet tu gali pradėti, ne? Tu esi gražuolis. Ačiū. Turiu keletą spogų, bet... Turbūt nėra, kas uždavinės klausimus. Nori, kad paklausčiau? Ok, labas, Dominikai. Aš padėsiu man antro vaidint. Labas. Čia yra Dominikas Deoneit. Turbūt dauguma jo nežinot, bet jis yra labai paplitęs worldwide. Tai norėčiau pradžių prisistatyti. Esu Dominikas Iklaitis. YouTube erdvėje esu labiau žinomas kaip Deoneit. Kuriu Lolo montažus. Tikriausiai daugelis iš jūsų žaidžia Lolo. Ir jo, nuo pat mažens norėjau užsimti YouTube'u. Stengiausi kiek įmanoma daugiau tobulėti, daryti kiek įmanoma geresnius video. Ir dabar turiu 213 tūkstančių subscriberių. Ir tiek ir tėra informacijos. Ok, turiu ačiū. Žodžiu, jūs turėtumėte iš pradžių net apskritai nebijoti prieiti prie mikrofoną, paklausti. Tai jau kažkas yra prie mikrofono, tiesiog užduokit po klausimą. Nes turbūt nuo to pradėti galėtume visą šitą, nežinau, diskusiją. Aš noriu paklausti Edvino, kada jis sukurs naują video. Kadangi dabar atostogau Kretui, tai dabar montuoju, kaip tik kitą saitą bus. Ačiū. Labai geras štas. Sveiki, turiu klausimą. Kadangi didžioji dalis iš jūsų yra streameriai, aišku, yra ir youtuberių, bet čia klausimas tas, kas norės sakyti, tegu atsako. Kadangi jūs turit gana didelę auditoriją Twitch'e, didžioji dalis, ką jūs manote apie savo IT? Ar jūs planuojate plėsti savo veiklą į kitas platformas? O youtuberiams apie Twitch'ą. Klausimas apie Twitch'ą. Daug maštas, jeigu supratot. Ar planuojat plėsti savo auditoriją? Ta prasme, planuojat eiti į kitas platformas? Jeigu jūs Twitch'eris, į YouTube'ą ar taip toliau? Tai va, aš galiu atsakyti, supratot. Nu, kadangi su Twitch'u Lietuvos, tai auditorija nėra labai didelė, tai aišku, iš karto eina idėjos plėstis. Kai kurie bando, nu, aišku, iš karto į galvą ateina angliškas streamas, bet tam turi speak englando, miss no speak englando, tai kažkaip atkrenta. Bet irgi, ta prasme, Twitch'eriai tai tą patį daro, jie... Bando plėstis į YouTube, bandyti kažką tokias mintis ir tiek. O šiaip tai geriausia, tai jeigu kažką tokio planuoju rimtai užsiimti, tai tada iš karto pradėti, sakykime, angliškai streaminti, nes kad nebūtų tokio kažkokio perėjimo, kuris labai ir tau pakenks ir daugelio nepatiks savo žiūrovų. Ačiū. O tarkim, Edvinai, tu. Klausimas buvo, ar aš plėsiuosi Twitch'ą? Ne, turi vieni, apskritai, tu turi labai didelį auditoriją YouTube'į. Jo, aš norėjau kažkada pradėti kurti angliškai, bet nusprendžiu, kad geriau nereikia. Dėl ko ne? Ką? Dėl ko ne?
Jo, gerai pasakė, nemoku angliškai. Šiaip dabar, jeigu žino, tai Stimo Media pradėjo rusiškai kurti, vat, irgi galbūt kažko pasieks, bet aš tai noriu pasilikti lietuvišką auditoriją, nes man čia yra labiau kaip hobis, o ne aš kažko nesiekiu iš to uždirbti didelių pinigų ar kažko, tai man užtenka, kiek turiu. Nice. Toks mielas labai atsakymas buvo. Ar mes dar turime klausimų? Tu irgi gražus. Tikiuosi ne apie dantis. Ne. Tikriausiai visi žinote tokį veikėją kaip Piks Pegasas. Tai noriu paklausti, ką manote apie jį? Iks Pegasas? Ką mes manome apie jį? O jis nemirė? Jis turėtų man atrodo čia būt. Niekas neatsakė vis tiek. Aš atsakysiu. Iks Pegasas buvo... Toks labai didelis bumas, kur būna kiekvienoje srity. Tai čia buvo, sakykime, labai labai didelis bumas Twitch'o platformai. Vien dėl jos rimo jaučiu daug ir sužinojo, kad kažkas transliuoja savę žaidžiant. Ir tai jo, tai sakykime, prasiplėtė labai didžiulę reklamą būtent Lietuvos Twitch'ui, bet aš manau, kad... Vis dėlto čia buvo toks biškiai minusas didelis, kad pats Pegasas neišnaudojo labai puikios progos, sakykime, išsivystyti iš to ir jo dabar nėra. Nu, jisai dabar aš nežinau, jisai streamina, man atrodo, YouTube'e, bet... Aš galiu kai ką dar pasakyti gerą apie jį. Tai Pegasas... Jis man taip atrodo pirmasis lietuvis Twitcheris, dėl kurio Twitch'as įvedė naują taisyklę. Tai nes vienam žmogui yra draudžiama streaming daugiau negu 2 dienas be miego. Tai, na va, pasiekimas. Kiek žinau, Žygimanas labai žino apie Pegasą. Gerai. Esu šnekėjęs porą kartų su Pegasu. Žinau. Pats 4 parų streamas, jisai nebuvo kaip self-promo visos tas renginys, tai priskirti vien tik per tų naktinį streamą būtų galbūt šiek tiek neteisinga, nes jisai stengiasi labiau šnekėti su žmonėm, bent kiek aš esu bendravęs, tai jisai save mato kaip streamerį, kuris bando padėti psichologiškai žmonėm, nežinau kaip jiems sekas. Bet 96 valandos. Jisai planuoja 5 parų streamą. Okei. Okay. Žodžiu, mes, man atrodo, iš tos eilės šiek tiek palauksim. Kitoj eilėj yra dar klausinčiųjų? Nėra, okei. Okay. Alo, laba diena. Laba, tai vat, matai, labas. Klausimas visiems streameriam. Ką jūs manote apie drunk streamus ir kuo tai yra susiję su lietuviška kultūra? Kaip sakome, viskas tik dėl žiūrovų. Kad jiems būtų įdomu žiūrėti. Ką manote apie drunk streamus? Aš šiek tiek nepopuliarią nuomonę turiu, kad drunk streamai nėra labai appealing visai audience. Man atrodo, kad daryti drunk streamus yra šiek tiek nepavyzdingas ir sponsorių. Nes vis tiek žiūrovų nėra tik tai saugę. Labai daug žmonių, kurie yra gėminimo kultūra, yra nepilnamečiai. Ir promautinti tą visą gerimą kaip linksmybių šaltinį, manau, kad nėra labai ok. Jo, aš visiškai sutinku. Ta prasme... Reikėtų pradėti. Nu, drunk streamas tai yra toks, sakykime, kažkoks kitoks dalykas, negu kurį mes pripratę matyti. Ne? Tai, aišku, daugiau dėmesio jisai sulaukia, bet... Vat, aš visiškai sutinku su to, kad vis dėlto, man atrodo, didesnė dalis žiūrovų yra nepilnamečiai ir čia toks yra irgi didžiulis minusas tame. Tai va. Nu, o šiaip tai čia įvairumui kartais galima. O ką manai apie tos žmonės, kurie apskritai visiškai jokio kontento nerodo, apart skaito komentarus? Jos baina tyčius. Nu, vis dėlto Twitch platforma yra gamerų platforma ir tu turi gamint. Ir ten, aišku, yra jau ir variantų galima, yra, pavyzdžiui, pokerio skiltis irgi Twitch'e galima streamint kaip pokerį žaidį, arba šiaip
nežinau, ten instrumentais kokiais nors groja ir tiek, bet ir Twitch'as, jisai turi labai strikt taisyklės, kurių reikėtų laikytis, tai va. Ok, Double G, tai jis niek šiandien nekalbino. Sveiki. Labai. Iš tikrųjų, aš turiu vieną tokį pastebėjimą, vat apie nepilnamečių. Aš esu Double G, aš esu ne streameris, aš esu youtuberis ir aš noriu pasakyti vieną tokį dalyką. Aš turiu telefonę savo kanalo ir angliškai ir lietuviškai, kadangi aš kuriu ir taip, statistikas. Ir tikrai nėra didžioji dalis nepilnamečių mūsų žiūrovų, yra tikrai labai labai didžiulė dalis, daugiau negu pusė žmonių, kuriems yra 24 ir daugiau metų. Dėl to aš nežinau, kodėl visi galvoja, kad apskritai tiek Twitch'as, aš nežinau tiek apie Twitch'ą, aš esu streaminęs. Mamų kanalai. Galbūt, aš esu streaminęs gal 2 valandas ir ten visiškai nesąmonė baigėsi, bet esmė tokia, kad realiai tiek, aš galiu garantuoti, kad visų čia susirinkusių žiūri ir vyresni žmonės, tiesiog gal jie mažiau komentuoja, gal mažiau skelbės, nes aš ką tik žiūrėjau statistikas ir aš kiekvieną dieną jas pasižiūriu ir galiu garantuoti, kad kiekvienas žmogus čia pasižiūrėjo statistiką savo kanale, pamatytų tą patį. Nu, aišku, skiriasi skaičiai, aš nieko negaliu pasakyti, bet... Pasigirk, kiek uždirbi. Aš neuždirbu, aš... Realiai čia yra visiškai kita tema, bet, nu, vat, aš ką norėjau paminėti, kad nėra taip, kad nepilnamečiai yra didžioji mūsų auditorija. Tikrai taip nėra. Galbūt realiai yra žmonių, kurie yra pilnamečiai, bet jie tiesiog ar turi darbus, ar turi kitus išsiėmimus. Dėl to jų čia nėra. Dėl to galbūt mes ir matom čia didesnę jaunų žmonių auditoriją. Bet aš tikrai galiu iš karto jums pasakyti, vien tik tai žiūrėdamas į statistikas, kad mus žiūri ne vien tik vaikai. Ja. Ok, ir mes dar turim klausimų. Turiu klausimą. Taip. Kokią naudą jums atneša tas streaminimas? Na, be kažkokios pasitenkinimo funkcijos, ar tai yra uždarbis, ar tai yra tiesiog faina, ar tai yra žinomumas, kas būtent tai yra? Ja. Priklauso nuo to, kiek populiariasi, bet šiaip manau, kad visi čia sėdintis iš to gali pragyventi tiek finansiškai ir tiek emociškai gauni būstą tokį, kad o, kažką darau, kas yra įdomu ne tik man, bet ir kitiem. Dariau? Atsiprašau, galim pakartot klausimą. Ar uždirbi iš to babkių? Ar barakų uždirbo? Ai. Jo, uždirbo. Šiaip, kadangi aš einu per 2 platformas, tai yra YouTube'as ir Twitch'as, ir visai kol kas gerai sekasi, tai galiu pasakyti tik tiek, kad iš vienos nepragyvenčiau, bet ėmus abi, tai įmanoma, įmanoma. O kas geriau tada? Pelningiau, YouTube'as ar Twitch'as? Twitch'as, nes realiai beveik visos pajamos ateina iš pačių žmonių paramų. Nes, pavyzdžiui, YouTube'o reklamos, tai dar kažką ten duoda tų pajamų, bet Twitch'o reklamos, tu ateini ir per streamą matai, kad tau 10 centų kokį davė. Tai keista. Tai daugiau metasi žmonės, kad žiūrėti, o ne reklamos ir kažkia remėjai. Jo. O Edvinai, ką tu manai? Atsiprašau, galim pakartoti. Koks klausimas? Klausimas, ar YouTube'as pelningiau negu Twitch'as? Na, iš savo pusės. Nu, aš nežinau, kiek Twitch'ą moka, bet YouTube yra skirtingai šaly CPM'as, kas reiškia, kad už 1000 peržiūrų tu gauni kažkiek pinigų ir Lietuvos auditorija iš to, nu, nelabai galima uždirbti. Jo, labai netos moka. Todėl, nežinau, su Twitch'u galbūt panašiai kažkas yra. Tai YouTuberiai labiau tai daro dėl savęs turbūt, o Twitch'ai tai yra toks kaip ir bizniukas. Ok, ačiū. Negirdžiu. Tai čia ne tau, viskas targoj. Labai čia nesigirdi. Ok, turbūt klausimai jau ir baigęs. Nu jo, apie CPM'ą, kai pradėjai kalbėti, man irgi buvo labai įdomu. Ar mes turime dar klausimų? Turbūt, kad ne. Ok, iškėna. Čia turime. Aš visą laiką sakau klausimai. Ok, taip. Sveiki. Labas. Tai kadangi jūsų čia labai daug, tai paklausiu vienintelės merginos. Agnė, labas. Norėjau paklausti taip, kadangi tavo blogą mane privertė žiūrėti mano merginą, visus pažiūrėjau, patiko. Ir tiesiog klausimas, ką tu galvoji, kaip pradėjai ir ko tu dabar tikėsi iš to, jeigu dar toliau tai darysi? Tu įsivaizduok, kaip yra fainai, jeigu tu gali bendrauti su 1000 žmonių, negaudamas iš jų atsakymo. Tu neturi to feedbacko, kur tipo kažką pasakai, tu labai faina, viskas taip toliau, ir tau nepasako, ei, durne, tu nusišnekėjai, nes tu neskaitai komentarų. That's so cool, ta prasme, aš tiesiog pati savo faina ir gyvenu. Ne, jeigu rimtai. Jeigu rimtai, aš pradėjau tai dėl to, kad man pasiūlė
žmonės, kurie turėjo galimybę suteikti tam šiokias tokias sąlygas, žinai, nu, kažkokią galbūt technikos pradžią ar gal galę kanalą normalesnį, nes mano kanalas užblokuotas pajamų gavimui prieš daug, daug metų, nežinau kodėl. Ir tiek. Ir aš tai dariau, nes iš tikrųjų nelabai daugiau ką turėjau veikti tuo metu, nes man tai buvo postudijinis laikotarpis, aš taip nelabai ką veikiau. Ir nežinau, o dabar aš tiesiog tikiuosi kiekvieną savaitę sugalvoti ką nors vis dar įdomaus, vis dar naujo. Nes tai ganėtinai sudėtinga vis dėlto. Kiekvieną savaitę sukurti kažkokį kontentą, kuris pasakytų, wow, šitas yra geresnis už praeitą savaitę ir tai daryti metų metus. Tai štai. Ačiū. Prašau. Ar mes turime dar klausimų? Trumpas klausimas visiems ant scenos. Kur save įsivaizduojate po 10 metų? Dionydai, pradėk. Na, kaip čia pasakius? Vienas, du, vienas, du. Okay. Trumpas atsakymas. Šiaip tikiuosi, aš neįsivaizduoju kažkokio tai skaičius, kad oi, 1 milijonas subscriberių dar ką nors. Aš tiesiog tikiuosi, kad po 10 metų vis dar mano kanalas gyvuos. Ir jo, aš tik tiek tikiuosi, kad tik gyvuos. Aišku, ir būtų visai nieko, kad ir pasikeistų skaičiai, kad neišliktų toks pats skaičius kaip ir dabar, bet pagrindinis tikslas, kad tik tai gyvuotų YouTube'as ir viskas, man to užtenka. Beje, vaikai, o kaip tu galvoji? Kur tu būsi po 10 metų? Aš noriu valgyti. Šiaip tai, iš tikrųjų, man, na ne, gal ne naujas dalykas, tiesiog jau tuo domiuosi kokius metus. Man labai keista, kad dar, pavyzdžiui, podcastai Lietuvoje nėra tokie populiarus, kaip ir Twitteris, kuris jau miršta, dar nespės čia gimti Lietuvoje turbūt. Ir jo, aš į YouTube'ą žiūriu jau kurį laiką kaip į pareigą ir pareigą neužsimti YouTube'ą ir kaip čia pasakyti veiklą, bet daryti pozityvę įtaką savo žiūrovams. Ir tiesiog žiauriai būtų faina, jeigu, sakykime, mes vystytume dialogą, tiesiog būčiau ne vienas po 10 metų, o didžiulėse gretose žmonių, kurie, nežinau, palaiko dialogą, tiesiog verčiasi per galvą, kad Lietuva būtų, nežinau, blaivesnė, sveikesnė, intelektualesnė ir taip toliau. Tai iš tikrųjų būtų smagu šiek tiek keisti ir savo tų video principą ir podcastus įmaišyti ir, aišku, pavloginti kartais ir panašiai. Ir būtų gerai, kad būčiau ne vienas šnekantis, sakykime, apie kokias nors problemas ir bandantis žmonėms tiek, kiek sugebu padėti. Noriu, kaip čia pasakyti, būti vienas iš daugelio. Double G? Iš tikrųjų, Javaikis labai teisingai pasakė, aš bent jau save norėčiau po 10 metų matyti tokį, kuris gali sukurti video ar belenką, kas pralinksmintų tiesiog vat auditoriją, kas galėtų išspausti šypseną, kad žmonės galėtų pasakyti, kaip faina, kad aš pažiūrėjau tą video, nes iš tikrųjų, nu, aš bent jau mano tikslas yra kiekvieną dieną pasistengti kažką sukurt, kas uždėtų šypseną ant jūsų veidų. Viskas. Tose, jeigu tai pavyktų, po 10 metų tą patį padaryti, tai būtų tiesiog nerealus reikalas. Nes iš tikrųjų, visi žmonės, kurie sėdi čia, vat, scenoje, kažkada pradėjo tai daryti tik dėl vieno, aš manau, šito dalyko. Kad tiesiog kitiem būtų smagu. Ne dėl pinigų, ne dėl ten Ferrari'ų, arba, kaip, pavyzdžiui, kažkas galėtų pasakyti, ką po 10 metų norėtum pamatyti. Save sėdinti Ferrari'e, nu, ai, ne, Lamborghini. Ne, mes to nenorim, realiai. Ta prasme, ir tiesiog mums svarbu, kad žmonės, kurie mato mūsų video, kad būtų jie laimingi. Viskas. Kažką Gediminas dar norėjo pasakyti. Aš truputį nuklydau, bet jo, prisiminiau, ką iš tiesų norėjau pasakyti. Tai aš tik suprantu, kad žiūrovai, jo, žiūri YouTuberis, klausosi kokių ten radistų ten ir mėgsta kokius nors dainininkus ir taip toliau. Ir aš tik suprantu, kad kur tu bėgi? Mama.
Gerai, nesvarbu. Ir aš tik suprantu, kad tie žymų žmonės, aišku, mes gal YouTuberiai relatyviai žymiai mažiau gal populiarūs ir žymiai mažiau įtakingi negu kokie radistai ar ten, sakykime, svaras ar dar kas nors. Tačiau vis tiek suprantu, kad mes turim šiokią tokią įtaką ir gal net didesnį įtaką tiems vaikams ir jaunimui, kurie mus žiūri už jų pačių tėvus, ko gero. Jie gali, aišku, nubausti, gal, nežinau, kokį skelti namų areštą ar dar kažką, bet jo, kai ateina paauglystė ir vaikai maištauja, jie tiesiog dairosi į kitas kryptis, iš kur imti pavyzdį. Ir aš jaudinuosi dėl to, kad po kokių 20 metų, kai galbūt turėsiu pats vaikų, ir jie pradės maištauti, sulauks paauglysės ir panašiai. Aš nelabai galėsiu ką pakeisti, nelabai galėsiu juos kuo įtikinti, bet jie ims pavyzdį ir kaip čia pasakyti, juos įtakos tie žmonės, kuriems galbūt šiandien mes, YouTuberiai, turime įtaką. Tai tiesiog kažkaip vis tiek norisi visais būdais, visais pasirūpinti ir daryti tai kartu. Okay, o, sveikas, Liudai. O dabar dar jau trumpai, stengiamės trumpiau. Kur norėtum save matyti po 10 metų? Tai aš manau, mes visi, tiek twitcheriai, tiek youtuberiai, per tuos metus pasisemsim labai daug visokios patirties iš šitų sferų. Tai šiaip mums spėjo visiems labai smagu tos geros teigiamos emocijos iš savo žiūrovų. Ir visą laiką stengiamės, kad daugiau tų gerų emocijų būtų. Ir tikiuosi, kad po kokių 10 metų mes turėsim tiek daug patirties prisisemę, kad vat, galėsime kažką sukurti, kad žmonės tiesiog geriau jaustųsi arba kad šviestume Lietuvos žmonės, kad kažkokių tiesiog sudarytume geresnę visuomenę. Edvinai? Tai. Aš trumpai, aš labai tikiuosi, kad ir po 10 metų man patiks daryti tai, ką darau ir dabar. Ir aišku, labai norėčiau tapti pavyzdžių kitiem, bei užaugti geras žmogus. Nes dabar aš toks, nu, nežinau, ar esu. Gražus atsakymas. Sponsoriu? Nu, į 10 metų priekį tai labai sunku žiūrėti, nes aš toks žmogus, kur gyvenu šią dieną, bet aš aišku tikiuosi, kad aš toliau streaminsiu ir nežinau, gal motyvuosiu irgi kitus žmonės savęs ieškot, nes, pavyzdžiui, aš pradėjau streaminti dėl to, kad aš būtent savęs ieškojau. Prieš streaminimą aš išbandžiau labai daug sričių visokių, ta prasme, ir kai aš pradėjau streaminti, tai mane va, tas va, kažkas viduj klikino, kad čia būtent tas dalykas gali būti, kur man žiauriai patinka ir aš tai iki šiol darau. Aš manau vis tiek, kad daugelis gal sutiksit, kad internetas yra ateitis, nesvarbu, ką jūs veiktumėt, nebūtinai aišku streaminti, bet ten tikrai gali savyje rasti. Tai va. Agne? Aš tikrai nežinau, ką aš veiksiu po 10 metų, bet turiu tokią vienintelį įtarimą, vienintelę baimę, kad po 10 metų aš vis dar po 16 valandų žaisiu vau. Wow. Ir viskas, aš daugiau nieko negaliu pasakyti. Jūs atsakymas, Žygi? Tikiuosi, kad po 10 metų nebeklaus, kada Ivanas. Daugiau nieko nesizikiu. Ar reikia atsakyti ar ne? Ok. Norėčiau po 10 metų savo matyti romantinį filmą. Tiek. Ar dar yra klausimų? Ja. Puiku. Žiūrėkit, čia į praeitį klausimas. Ką užduotumėt savo praeityje pirmom dienom, kai kuriat pačiom pirmom dienom? Ką savo patartumėt, savo pasakytumėt? Įsigyt normalią kamerą, pavyzdžiui, kuri filmuotų be pikselių and shit, you know. Ir nežinau, pavyzdžiui, gal ruoštis filmavimams labiau. Aš kažkur metus laiko darydavau vlogus visiškai improvizuotus, tiesiog atsisėsdavau prieš kamerą ir tipo, ne, belekas, kas eina galvo. Į galvą eina viskas. Po to tu negali sumontuoti visko į vieną mintį. Nu, žinai. Tai va, rašyti tekstus, įsigyti normalią kamerą, daryti iškart gerą estetišką produktą, o ne bandytis porą metų, kaip čia aš atrodau, už kurio kampo geriau. Ačiū. O taip, sveiki visi. Draugai, priešai, klausimas visiems, ar prisidėsit prie akcijos nykstančius Pegasus įsaugoti?
Jeigu kas nežino ir nematė, yra YouTube'e video, pavadinimu gelbėkim nykstančius Pegasus ir pažiūrėkit, viskas suprasit, viskas labai aiškiai paaiškinta. Aš man atrodo, tavo tą klausimą atsakiau vakar. Tai. Aš glušas negirdėjau. Turbūt nėra atsakymo šiuo metu. Supratau, ačiū. Aš neprisidėsiu dėl to, kad nenoriu, kad tu mirtum, nes 5 dienų streamas gali pakenkti tau. Sorry, nerijau. Neik dar, palauk. Nesvarbu. Sudėjau. Tai sveiki, aš Labutės. Turiu klausimą. Ar YouTube'as atima atlyginimą pinigus, jeigu naudoji keiksmažodžius video? Ar YouTube'as moka pinigus, jeigu keiksmažodžius didi? Seriously, ne, kaip tokie klausimai gimsta tavo galvoje? Nežinau, šiaip YouTube'e žiūriu ir matau labai daug YouTube'erių sako, kad atima pinigus už tai, kad tu keikės. Arba... Aš nežinau, man YouTube'as iš vis pinigų neduoda, iš kur jie gauna pinigus? Nežinau, iš kur kilo šitas dalykas. Nežinau, gal daug peržiūrų, laikų gauna. Fuck. Ačiū. Aš galiu atsakyti šitą. Sveiki, aš turiu klausimą Juškienaitį. Koks vobė levelis? Ką? Koks tavo levelis per vovą ir kiek laiko praleidi žaidžiant vovą? Oh my god, seriously? Aš beveik nebeturiu darbo dėl to. Yra žiauriai blogai. Esmėtume short story. Karočia, vovas atsirado prieš kiek 12 metų? Jo, kažkas tokio, ne? Ir aš esu pakankama duchė, kad aš jį pradėčiau žaisti tik šiemet. Tai va, aš kažkur prieš, nežinau, 4 mėnesius gal pradėjau lošti ir maždaug, nežinau, nu realiai nuo 9 ryto iki kokių 2 nakties, taip maždaug. Tam tarpę porą kartų ten išeini, padirbi kažką, parepetuoji, nusilmoji, bet šiaip labai blogai. Aš tikiu, kad po 10 metų bus tas pats ir aš to bijau. O tai koks levelis? Atlik matematiką pats. Ką? Atlik matematiką pats. Okei. Okei, tai ačiū. Hordas 85. Turiu klausimą žygiai. Kaip išlipti iš bronzos? Get good. Ar yra šitoj pusėj? Tai va, kadangi čia gaiminimas, streaminimas, YouTube'inimas ir vloginimas yra kaip hobis jums visiems, čia kas be ko. Ar jūs turite be to dar kažkokių hobių? Visiems čia jums klausimas. Nu ką pradedam? Mėgstu žongliruoti ir eiti paskaitas kartais. Agne? Ne. Ne. Tavo hobis yra vovas, man atrodo. Montuoju įvairiausius filmukus. Čia ne hobis, čia darbas, tu už tai gauni babkes. Ne, man patinka montuoti. Tu tą patį darai prieš kiekvieną dieną. Tai gerai, tada aš irgi montuoju, mėgstu gaminti ir labai mėgstu miegoti, bet tai ne hobi. Na, man tai YouTube'as kaip ir hobis, pavyzdžiui, aš anksčiau 3-2 metai prieš lankydavau krepšinį, lankydavau dar šachmatus ir po to tiesiog labai daug laiko reikėjo kurti video ir gan liūdna būdavo, nes atsikeli, kuri eini mokintis ir varai mėgoti. Tai dabar vėl pradėjau iš naujo žaisti krepšinį, užsinti įvairią veiklą, nes kartais tikrai gan liūna ta toks repetitive dalykas, kai atsikeli, darai kažką ir įmėgo, tai jo. Gediminai? Okay. Mano hobis iš tikrųjų, principai YouTube'as, jo, kažkas nesvarbu, YouTube'as yra labai labai, YouTube'int, tai yra labai didžiulis dalykas. Tai nėra, labai daug, man atrodo, kad yra atėjai, nufilmavai video, kėliai, 5 minutės viso gero, bam. Labai daug dalykų apima, tokių kaip montuot video, sugalvot, kaip filmuot, kur filmuot, kaip ir tai galbūt, ta prasme, galim pavadinti hobį, nes atskirai kažkokio kitą, kad aš ten turėčiau, nežinau, mašinų kolekciją, tai ne, neturiu, ar kolekcionuočiau ten monetas, deja ne.
Dariau, aš žinau, kad tu mėgsti. Astrofizika, programavimas ir piešimas. Ačiū už atsakymus. Ok. Tai jo, norėčiau paklausti, kaip manot, kada paskutinis savo atsisveikinimo koncertas? Kitais metais? Ok, kitas klausimas. Okay. Nėra. Man antro mikrofonas neveikia vienas. Jo. Turbūt. Ai, labas. Sveiki. Norėčiau užduoti klausimą Omantui. Taip. Ir kodėl labai feedini per streamus? Ne žiungleris nepadeda. Labą dieną. Greitas klausimas visiems. Turim nei greitas, kad greit atsakot. Patarimas naujokams. Twitch'o, YouTube'o. Bet ką jūs ką darot? Būt savim. Nepataikauk savo žiūrovam. Absoliučiai pritariu ir nesitikėt. Nebijok. Jokio. Gero, blogo feedbacko. Jokio. Įdėt savo pastangų daug, o ne, sakykime, sponsoriau, o kaip ten padaryti tai? Sponsoriau, o kaip čia? Sponsoriau, parašyk už mane ten. Ir kada čia tiesiog turi pats, jeigu tu nori, tu tai darai. O ne, aš noriu, bet... Gal už mane padarys kažkas. Ta prasme, tu turi įdėti tai pastangų ir po to dividendai patys ateis. Nebijoti klysti. Šitas neveikia man. Vienas, du, trys. Tai duok mikrofoną. Tai vienintelis patarimas tiesiog tobulėk, daug dirbk ir viskas įmanoma. Gedai? Galiu paskaitą pravesti. Ne. Visų pirma, tai labai labai svarbu yra būti atkakliam ir jo, didžioji dalis youtuberių žlunga dėl to, kad jie, kai kurie iš vis tiesiog svajoja būti youtuberiais, o kiti pabando ir po savaitės, po mėnesio tiesiog meta tai. Tai visų pirma, pats svarbiausias dalykas yra atkaklumas ir nebūtinai tikėtis reikia kažkokių rezultatų iš karto. Ir kažką žiauriai svarbu, žymiai svarbesnio pamiršau. Pagrypsiu vėliau gal iš WG mikrofoną. WG? Iš tikrųjų, aš galiu garantuoti, kad dauguma čia sėdinčių žmonių matė ten pačius didžiausius youtuberius, PewDiePie, Jacksepticeye, Markiplier. Jie viskas ok su jais, pavyzdžiui, KSI. Kas matė KSI? Aš. Ir kas matė jo Lamborghini, Aventadorą? Ir kas norėjo jame sėdėti ir pagalvojo, plemba, kaip aš norėčiau būti toks pats, kaip jis ir sėdėti tam pačiam Lamborghini. Tai vat patarimas vienintelis, niekada negalvokit, kad aš noriu daryti YouTube'ą tik dėl to, kad atsisėst į tą nuostabią figieną mašiną. Nes čia yra pagrindinis kirvis, kai žmogus taip pagalvoja, kad aš noriu būti labai labai turtingas, aš noriu būti žinomas ir panašiai, ir aš noriu sėdėti ten viloj savo ir rašinėti su savo nerealiu tenai gaming setupu. Niekada to nedarykit, nes čia yra iš karto motyvacija dings po trijų gal mėnesio. Nes iš pat pradžių niekas, tas, nu, realiai niekas niekada neuždirbs bent kažko panašaus į tai, kad tu nusipirktum Lamborghini po metų. Arba, nu, nebent jūs esat, nežinau kas, nebent esat fenomenas, tai galbūt tada tai, bet... Tokių čia tikriausiai I have a pen, I have an apple. Android arba Apple? Dariau? Jo, prisiminiau kai ką. Kitas labai svarbus dalykas yra ne tai, kad, sakykime, ten rašyti kokią žinutę kitam youtuberiui, tipo, ką man reikia daryti, pažodžiu, patark ir taip toliau, o reikia visų pirma bandyti daryti kažką, užsiimti to YouTube'u, žiūrėti į savo video žiūri kritiškai ir pastebėti, ką darot ne taip. O, triukšmas ten, sakykime, realiai mikrofone. Ne ta rezoliucija, ne, sakykime, ne tas santykis realiai tarp kraštinių, ten juodi kraštai ant video ir taip toliau. Nereikia tikėtis, kad ims ir kažkas realiai pasakys viską ir ant visko užsidėsit varneles ir būsit puikus youtuberiai. Reikia ieškoti patiems ir atlikti tą tyrimą ir patiems ieškoti atsakymui, kaip ten, sakykime, geriau montuoti, kokius ten, sakykime, formatus naudot, kaip ten
YouTube'o pačio mechanikas visokias pažaboti ten ir taip toliau. Ir reikia pačiam domėtis ir domėtis daugiau, negu tau reikia, nes vėliau prireiks ir nuo to būsite tik lankstesni. Ačiū. Dariau? Taigi, pagal mane yra du dalykai. Tai pirmasis yra džiaugtis tuom, ką jau turi. Nes aš atsimenu, kai turėjau 10 prenumeratorių, man jau tada buvo čia aukščiau viską. Bet jeigu tik tais džiaugsis, kuom turi, tai irgi nieko nesigausi, nes pastoviai reikia tobulėti. Visą laiką turėti tą mintį, kad kažką gali padaryti geriau. Visą laiką, net jeigu jau ir džiaugies tą, ką padarai, vis tiek galvoti, kad blamba, galėčiau kažką tikrai ten patobulinti, tą padaryti, gal dar kažką naujo sugalvosiu. Ir tiesiog tas tobulėjimo noras visą laiką. Aš pastebėjau, kad tikrai nemažai youtuberių naujų, bet nelabai stengiasi tobulėti, tiesiog nesimato per ilgą laiko tarpą, atrodo tą patį daro. Ačiū, Dariau. Ar turime iš tos pusės klausimų? Labadiena. Ką vienaragiai valgo pusryčiams ar vakarieniai? Aš nelabai girdėjau. Dar gali pakartot? Ką vienaragiai valgo pusryčiams ar vakarieniai? Ką valgai ryte? Heiterių ašaras. Aš manau, mes galim nebesistengti po šito. Užtenka, man atrodo jau. Kitas klausimas? Labas, Domanai. Sveikas, Omantai, vėl. Tai klausimas čia visiems tikriausiai. Ką manote apie tavo mamą džiaukus internete? Ar jie labai blogi jaunesnėjo auditorija ar ne? Tas, kas juos naudoja, tikras nesaugelis yra. Niekada nevartoju šitokio kelio. Ačiū, Žygi. Jo. Ok, kitas klausimas. Greitas klausimas. Ar jūs dalinsite čia autografus ar ne? Ar dalinsim autografus? Taip, visi dalins. Ačiū. Iš tos pusės? Sveiki, norėjau paklausti vėjavaikio. Kur akinius pirkai? Aš irgi tokiu noriu. Šiaip tai gavau dovanų, kai prieš praeitų metų geimoną važiavom į Druskininkus su visokiam kompanijom ten dėrėtis, kad visokius ekranus parūpintų geimoną ir taip toliau. Tai ten tiesiog vakare buvo vakarėlis ir visiems davė ir privertė jūs dėvėti. Ir dabulčiai perdavė mikrofoną. Gerai, aš ir tu atsakysiu šitą klausimą. Ok, kitas klausimas. Sveiki visi, klausimas vėjavaikiui. Vėjavaikiai, ar žaidi CS, jei ne, tai kodėl? Ar bijai būti silveriu, ar kaip? Žaidžiu CS paskutinius 2 mėnesius nežaidžiu ir praradau ranką. Ir jo, šiaip ne silveris, aš beveik pasikėliau su prima. Bet jo, vis ne aš kaltas, čia komanda kalta. Gal šiek tiek skaudus klausimas, nežinau. Pokemon Go, rest in peace. Kaip manot, visi gameriai, ar tai sugrįš, ar vis dėlto matėm pirmą ir paskutinį variantą? Aš manau, kad sugrįš. Antros generacijos Pokemonus idėjas šią žiemą. Tai vėl bus tokia trumpa banga ir vėl žemyn. Tada trečios generacijos ir vėl žemyn. Aš galvoju, kad idėja tokia, žinai, ištempt gamerį iš namų, tai buvo tokia labai gera, bet aš kažkodėl nustebęs, kad kiti dideli game developeriai nepagauna tos idėjos. Gali būt, kad kažkas bus panašaus, ne būtent Pokemon Go, o bet kažkokio kito pobūdžio game'as, vat būtent irgi su appsu ir... Kitas? Kaip jums sekasi rasti antrasis pusės? Ne, jas. Nu, man ką žinau, gerai, prieš 2 savaites aš vedžiau, tai... Achievement unlocked.
Be vaikų net neklauskim. Kai pradėjau uždirbti iš YouTube'o, žymiai lengviau. Kas? Turiu mikrofoną, veikia. Gerai. Nereikia panos, problemų yra daug patose. Antroji pusė. Čia kažkoks naujas Vovo aitimas. Dariau? Ai, tu turi. Ok. Žinau per daug tinklapių, kad antros pusės reiktų. Ar dar yra klausimų? Turbūt ne. Kas? Nieko? Apgavai? O, geras. Kaip man su antrom pusėm? Nelabai. Iš dalies, kas esat žaidę Pokemon Go? Rimtai, buvo praeitas klausimas. Labas. Jūsų draugai irgi turbūt žaidžia? Ar ne? Kur, čia įdomu, yra Rydas? Yra vienas žmogus, kuris yra Gimono organizatorius. Ir aš su juo susitikdamas žiūrėdau, kaip žaidžia Pokemon Go. Kiekvieną dieną. Visada. Pokemon Go. Ir ačiū Dievui, kad baigėsi ta banga. Rydai su gimtadieniu praėjusiu. Gerai. O dabar... Aš norėjau tės kažko paklausti. Dėl ko vlogai? Dėl ko vlogai? Dėl to, kad turiu per silpną kompiuterį, kad galėčiau streaminti. O tu dar sieji karjerą su dainavimu? Ką? Su dainavimu? Kas su dainavimu? Ar sieji kažką? Dainuoji? Tu klausi, ar aš, ta prasme, ar aš sieju kažko, ar aš turiu koncertų? Čia apie tai klausimas? Jo, jo. Taip, šiandien. Kada? Kitą savaitę taip pat ir dar kitą irgi. Ok. Jo, rimtai, aš šiandien turiu koncertų. Nice. Žygimantai. Esmė tame, kad jis man pasakė prieš man čia užlipant, kad jis manęs vapšiai nepažįsta. Dabar apsimeto didžiausių draugų, seriously. Aš? Tavęs? Jo, panašiai. Žygi, kada Ivanas? Baik, prašau. Baik, nustau. Bet tu per Gimoną, man atrodo, mes turėjom daryti. Tu manęs prašė, kad Ivanas ateitų, bet aš su juo nepasisiek. Jis kažkur dingo. Ok. Ar mes turime dar klausimų? Turbūt ne. Lemo kažką girdėjau, man atrodo. Ok, man atrodo, mes turėtume ir šiuo metu baigti. Nes aš nelabai buvau pasiruošęs. Mes turim 2 minutės 34, 33. Mes turim 2 minutės 33 sekundės. 31. 2, 1. Ok. Kaip? Naujas kompiuteris, turbūt, nežinau. Jo, ja, žinau. Taip? Nuo kiek metų pradėjot streaminti YouTube'int? Nuo kiek metų? Jo. Dariau? Pradėjo. 14. Double G? Alo. 16. Ką? Aš nestreaminu. Čia kas ką pradėjo daryti? Jo, nuo kada? 14 gal? Idėja streamint buvo labai senai, prieš kokius 6 metus, bet pradėjau nuo 23. Ok. Žodžiu, ačiū visiems, kurie susirinkote. Čia buvo YouTuberiai ir streameriai.